Šios laidos tema - baltų pagonybė. Kartu pakalbėsime apie įvairius bendruosius indoeuropietiškos kilmės religijų dėsningumus, kuriuos jau galime apibendrinti, nes esame kalbėję apie zoroastrizmą ir germanų religijas. Baltai - tai toks pavadinimas suteiktas į rytus nuo Baltijos jūros gyvenusioms tautoms, gentims, kalbėjusiomis giminingomis kalbomis, kilusiomis iš baltiškosios prokalbės, savo raštu kilusios iš indoeuropiečių prokalbės. Šį terminą 19 amžiuje įvedė vokiečių mokslininkas Georgas Neselmanas. Kitaip tariant, kalbėdami apie baltų religiją, mes kalbame ne apie egzistavusią vieną tautinę ar religinę bendruomenę, bet mes kalbame apie skirtingas tautinės ir religinės bendruomenės, kurių religingumo bendrus elementus į vieną visumą sujungia mokslininkai. Šios grupės, o baltai skirstami į vakarų ir rytų baltus, vakarų baltai tai pirmiausiai prūsai, o rytų latviai ir lietuviai, šios grupės savęs niekada nevadino baltais. Todėl griežtai pasakius, jie ir neišpažino jokios vieningos baltų religijos, o prūsai išpažino prūsų religiją, lietuviai lietuvių, latviai latvių. Baltų istorija prasideda apie 2500 metus prieš Kristų, kai vietinės Narvos ir Nemuno kultūros pradėjo maišytis su indoeuropietiška atvykėlių kultūra. Mes jau kalbėjome apie šiuo dvi indoeuropiečių migracijas, o štai baltų atveju kalbame apie šią indoeuropiečių migraciją. Iš pradžių baltai užima labai didelius šiaurės rytų Europos plotus, bet ilgainiui juos išstumė slavai. Žymiausias baltų tautos, susiformavusios iš tos protautės, buvo jau minėti prūsai, latviai ir lietuviai. Prūsai ir latviai, skirtingai nei lietuviai, 13 amžiuje buvo užkariauti kryžiuočių ir Livonijos ordinų. Ten buvo įvesta krikščionybė. Tuo tarpu lietuviai ilgiausiai atsilaikė prieš kryžiuočių ordiną ir ilgiausiai išlaikė savo pagonišką tikėjimą. Zigmo Zinkevičiaus nuomonė taip įvyko todėl, kad Lietuvoje susidūrė dvi krikščionių misijos - vakarietiškoji vokiečių katalikiškoji misija ir rytietiška stačiatikių ortodoksų slaviškoji ir Bizantijos misija. Bizantijos misija galėjusi veikti Lietuvoje jau 10 amžiuje. Dėl to Lietuvos kunigaikščiai dažnai blaškėsi kokį tikėjimą priimti. Pats Mindaugas buvo pasikrikštijęs tik stačiatikių, tiek katalikų krikštu. Ir žinoma, labai svarbu buvo tai, kad lietuviai sugebėjo sukurti savo valstybę prieš priimdami krikščionybę. Todėl jie sugebėjo pasipriešinti ordinams. Nors apie vakarų baltų tikėjimus ir trumpai užsimena Herodotas, Tacitas, tačiau daugiausiai žinome iš 13-14 amžiaus šaltinių, kuriuos parašė kritiškai pagonybės atžvilgių nusiteikę krikščionis. Prūsų ir latvių religingumas labai keičiasi jau po 13 amžiaus, kai kraštuose įvedama krikščionybė. Lietuvoje krikščionybė įvedama vėliausiai 1387 metais, o pagoniškiai elementai gyvuoja iki 16 amžiaus, kai jezuitų ordinas įvykdo galutinę šalies kristianizaciją, kovodamas su potencialiu protestantizmo plitimu. Tai, kad baltų religija užfiksuojama rašytinėse šaltiniuose jos mirties ir pomirtinėme laikotarpyje, smarkiai veikia ir tos duomenys, kurie atsispindi dokumentuose. Reikalas tas, kad senoji baltų religija buvo karių žinių religija su valstybiniu kultu, o po karių ir žinių luomų baigties, po krašto oficialaus apkrikštijimo, pagonybė išlieka tik žemdirbių tarpe, kurie sudaro žemiausią religijos luomą ir apskritai yra linkę garbinti pirmiausiai žemdirbystės dievus, dvases, nežino aukštesnės religinės teologijos, o yra linkę į žemdirbišką magiją, prietarus, būrimus. Negana to, susidūrus su krikščionybė, vyksta sinkrazė. Pagoniškieji tikėjimai maišosi su krikščioniškais įsitikinimais, su krikščionių nuostatomis. Todėl pirminio baltų religinio pasaulėvaizdžio atkūrimui nemažą reikšmę turi ir lyginamoji religijotyra, kai tam tikros galimos baltų religijos struktūros atkūrimos žvelgiant į kitas pagoniškasias religijas. Nepaslaptis, kad geriausiai žinoma Europos pagoniškoji religija yra graikų romėnų. Išliko labai daug graikų romėnų
religijos rašytinių šaltinių, mitų ir kitų liudijimų. Romantinio sąjūdžio metais, kai Europos inteligencija nusigrėžė nuo klasikinės kultūros ir ima domėtis tautinę, nacionalinę kultūrą, susidomi tautinėmis, pagoniškomis iki krikščioniškomis tradicijomis, atsiranda gausybė tyrimų apie vakarų Europos iki krikščionišką kultūrą, religiją. Lietuvoje į iki krikščioniškąją lietuvių tikybą įmama žiūrėti taip pat romantinio sąjūdžio laikais. Šaltinių trūkumas šalinamas lyginamosios religijotyros duomenimis. Tiesa, bendrai pasakius, šaltinių baltų religijai tirti netiek ir mažai, jų daug, bet problema yra su jų kokybė. Gintaro Beresnevičiaus nuomonė, išnykus baltų žinių lomui 14 amžiuje, su jais kartu išnyko ir senosios religijos mokymas. Tuo tarpu tai, ką dabar turime iš įvairių krikščionių pasakojimų ar surinkę iš lietuvių sakmių ir latvių liaudės dainų, atspindi pirminę baltų tikybą labai fragmentiškai. Taigi, pirmiausiai, baltų tikyboje pagal trifunkcinę Dumezilio hipotezę išskiriami trys svarbiausi panteono dievai. Dievas, perkūnas ir velnas arba velnas. Dievas tai dangaus dievas, religijotyros terminais vadinamas Deus Otiozus, tai yra miręs pasitraukęs dievas, mažai veikęs realiam žmonių gyvenime, kurio vardą krikščionis nutarė vartoti aiškindami apie Biblijos dievą. Dažnai krikščionių misionieriai pasirinkdavo patį šviesiausią ir galbūt toliausiai nuo pagoniškų įsitikinimų nutolusią, bet aukštą vietą panteone užimančią dievo vardą, kad turėtų kuo naujoje kalboje pavadinti Biblijos dievą. Baltiškasis dievas tam tiko, nes jis priminė užmirštą dievą, tarsi apaštalų darbų nežinomą dievą, kurio vietą baltų tikėjime užėmė perkūnas. Kas yra trifunkcinė hipotezė? Tai Dumezilio sukurta teorija apie tai, jog indoeuropiečių visuomenė turi trinarę struktūrą. Ir paraleli trinarė struktūra egzistuoja ir religijoje. Visuomeninė trinarė struktūra tai yra pirmiausiai sakralumo šventumo funkcija, dangaus funkcija, tada karo funkcija ir trečioji ekonominė funkcija. Taip, sakykime, indo-arijų ir irano-arijų visuomenėse egzistavo suskirstimas į tris luomus – žinių, karių ir žemdirbių. Ir panašią visuomenės struktūrą matome ir baltų iki krikščioniškoje visuomenėje, o taip pat ir religijoje. Baltų dievas yra dangaus dievybė susijusi su šventumo funkcija. Perkūnas, aukščiausias baltų dievas, yra susijęs su karo funkcija, tai griausmo valdys dievas. Ir trečiasis dievas, velnas, yra susijęs su žemė, požemiais ir yra atsakingas už ekonominę funkciją, susijęs su žemdirbystė. Senovės lietuvių tikėjime egzistuoja opozicija tarp dangaus dievų, dievo ir perkūno ir velnio. Beresnevičius dar kėlė hipotezę apie įmanoma ketvirtąją funkciją baltų panteone, tai deivės motinos funkcija, kurios visiškai nestebime prūstų šaltinėse, išskyrus senovinį Tacito liudijimą apie vakarų baltų tikėjimą. Prūsuose apskritai nerandame liudijimo apie deivės, o latvių ir lietuvių atveju tikėtina, kad labai garbinama buvo arba žemyną, arba laumę, ketvirtoji deivė svarbiausiame panteone. Žinoma, baltų dievų buvo daug daugiau negu 3 ar 4, o jų skaičius itin pradėjo didėti smukus baltų religijai, krikščioniškojų laikotarpių, kai žemdirbiai kaip dievus pradėjo garbinti ir įvairias miškų, laukų, ežerų dvasias. Baltai dievus daugiausiai garbino kalnuose ir miškuose, po atvirą dangumi statydavo aukurus. Šventovės pradėta statyti tik vėlesniuoju laikotarpiu, galimai dėl krikščionių įtakos. Kaip ir visi pagonys, baltai aukodavo savo taip vadinamiem dievam gyvūnus, yra žinoma liudijimų ir apie žmonių aukas, ypač karo didelių stichinių nelaimių atvejais. Šių aukų reikšmės nedarėtų pervertinti, jos veikiau susiję su karo papročiais ir belaisvių atsikratymu, bet tokios aukos egzistavo. Dievų gyvenimo vieta buvo laikomi medžiai, ypač ažulai, su žodžiu ažulas siejama ir žodžio perkūnas etimologija, todėl pagonys itin gerbė šventas giraitės, šventus medžius. Kai kas remdamasis tuo germanų religijos pavyzdžių, baltų pagonybė bando išvelgti pasaulio medžio motyvą. Lyginant su germanų religija, lengva išvelgti etimologinį panašumą tarp dievo ir tyvas, tai yra tiūro, o šis žodis bendrai kilęs iš proto indoeuropietiško žodžio, nuo kurio ir sanskrito devas ar iranietiškas daiva, perkūnas
ir funkcija ir etimologija primena Torą, Ponarą, o velnes Vodaną arba Odiną. Perkūną dar labai lengva sugretinti su Biblijos griausmavaldžiu Baalu, kuris šventajame rašte dažnai pateikiamas kaip stabmeldystės prototipas. Žiaurus dievas, kurio kultas kelia grėsmę tikrojo žydų dievo garbinimui. Apskritai, baltų religijos gretinimas su romėnų ir bibliškaje religija dažnai iškreipdavo viduramžių liudijimus apie baltų tikėjimą. Nuo romėnų laikų egzistavo interpretacija romana praktika, kai romėnai gretindavo kitų tautų dievus su savo dievais ir tai bandydavo paaiškinti kitų tautų tikėjimus. Pavyzdžiui, germanų Odiną jie aiškino kaip savo Merkurijų, Torą gretino su Marsu. Lygiai taip pat klasikinės tradicijos išugdyti krikščionis, susidūrę su baltų religija, rašydavo, kad baltai garbina Saturną, Asklepijų, Astarą ir Poliuksą, Jupiterį ir panašiai. Taip pat kaltindavo baltus kūrinių, o ne kūrinio garbinimu, kad draudžia šventasis raštas. Nesigilindami, ar tikrai baltai garbina patį daiktą, pavyzdžiui, upę ar kokią nors ten upės dvasią. Šie teologiniai klausimai misionieriams nerūpėdavo. Dar viena religijotyros koncepcija, padedanti atkurti tam tikrus baltų religijos elementus, tai kultūros herojus. Kultūros herojus tai mitologinis didvyris, pakeitęs pasaulį tam tikrų savo poelgių ar išradimų. Žinomas baltų kultūrinis herojus Teliavelis, kalvis, kuris nukalė saulę ir įmetė į dangų, kad ši apšviestų pasaulį. Vienas iš lietuvių, latvių ir prūsų religijų skirtumo galėjo būti prūsų religijos centralizuotumas. Pasak Petro Duisburgiečio, prūsų žemė viduryje Nabduvoje buvo šventykla, pavadinta Romove, kurioje tarnavo pagonių kryvys, aukščiausias jų žinys. Prūsų pagoniškosios bendruomenės struktūra paliko Petrui Duisburgiečiui tokį įspūdį, kad jis lygino ją su Romos bažnyčios struktūra, o kryvį su popiežimi. Tačiau vargu, ar toks centralizuotumas egzistavo lietuvių ir latvių žemėse, nors lietuvių būsimoje Vilniaus šventykla ir galėjo kažkaip telkti vietinius pagonius. Pasak lietuvių sakmių, pasaulį sukūrė dievas, kuris varžėsi su velniu. Kai dievas kūrė geras būtybės, velnas bandė jį aplenkti, bet jo kūriniai būdavo blogi. Kol dievas kūrė visus naudingus gyvūnus bei paukščius, velnius sukūrė šliužus, roplius, rupūžės ir nenaudingus gyvūnus. Žmogus, pasak lietuvių mitologijos, buvo sukurtas dievui nusispjovus. Dievas tiesiog ėjo keliu, net neatkreipdamas dėmesio nusispjovė, o iš to atsirado žmogus. Tik vėliau dievas tą žmogų pastebėjo. Visgi po mirties žmogus gali gyventi su dievu, nukeliaudamas į kalną, kur dievas gyvena. Žmonių vėlės pačios turi ropštis į tą kalną, naudodamasis savo nagais ir specialiai į laidotuvių laužą imitamais plėšrių gyvūnų nagais. Tuo tarpu blogi žmonės keliauja į pragarą po žemę pas velnią. Kartais vėlės gali užstrigti šiame pasaulyje ir jame klajoti iki akimirkos, kol neateis jų laikas. Apskritai senosios lietuvių religijos antropologinis pesimizmas, jų požiūris į žmogų, yra labai tipinis pagoniškajam mąstymui. Žmogus čia nėra kažkokia tai ypatinga būtybė, ypatingas dievo kūrinys. Jis yra vos ne atsitiktinumas, kuris dievams nelabai rūpi. Dievai tokie pat aistringi ir šališki padarai kaip ir žmonės, jie pešasi ir kovoja tarpusavyje, o žmogus gyvena jų apsuptyje. Įmanomas netgi susitikimas su dievais, pavyzdžiui, dievas ateina apsimetęs ubagu, velnės iššoka iš pelkės, arba pasivertęs kokiu nors žmogumi ateina į išgertuvės, į kaičiamą, į kažkokią tai šventę. Prašyti pagalbos žmogus gali tiek vyriausiojo dievo perkūno, tiek velnio, dievus sakmėse jisai bando apgauti, dažnai jam tai ir pavyksta, kitaip tariant, stipresnis ir gudresnis nugali, ir tai galioja tiek žmonių, tiek dievų pasaulyje. Apie baltų
religinės apeigos kultą mes žinome pakankamai mažai, būtent todėl, kad atėjus krikščionybei išnyko žinių luomas. Kalbėti apie jų apeigas būtų panašiai, kaip bandyti atkurti krikščionių ortodoksų apeigas išnykus visiems kunigams ir dvasininkams ir bandyti spręsti apie jas vien pagal pasauliečių išlikusias praktikas, pagal jų žinias. Tokiu atveju mes susidarytumėm labai ribotą vaizdą ir iš svarbių apeigų vietą būtų iškelta tai, kas iš tikrųjų nepriklauso religijos šerdžiai. Vis dėlto šiais laikais yra žmonių, kurie bando tas apeigas atkurti, pagal jas gyventi ir jų laikytis. Jie teigia, kad senieji baltų tikėjimai yra vertingesni ir geresni vien dėl to, kad jie seni, senesni už krikščionybę, bet ir žvelgiant į to senojo tikėjimo turinį, tiek mąstant apskritai kyla klausimas, ar negeriau eiti pas šiuolaikinį dantų gydytoją, kuris turi ir nuskausminamų, ir normalią aparatūrą, o ne kreiptis į senoviniais metodais gydantį gydytoją, kuris raus dantis be jokių nuskausminamų priemonių.